Just take 1 minute more to finish off, please. Dabar jau viskas baigiam, gerai, 1 minutė padarykite, tinka labai. Okay, so before we move on, so how were your conversations? Kaip jums tie pokalbiai sekėsi? Sounded pretty lively. Atrodo, kad labai gyvybingai čia viskas vyko, girdėjusi. And of course we can't hear everyone, but it would be lovely just to hear a few people, just in one sentence, what made the heart grow. Bet būtų labai gerai pasiklausyti, į 3 metus pasakyti, kas tiesiog sakė, kas padėjo širdžiai išaugti. Would you like to share anything? Ar galėtumėt? Just raise your hand if you... Yes. Dėkingumas. Thankfulness. Ir atleidimas pirmiausia sau. Forgiveness first for yourself. Ir tik tada tu gali atleisti kitiems, taip pat sau atleisti. And when you forgive yourself, then you already can forgive others. That's true. Okay, thank you. I can add on forgiveness that for me it was more accept what I am at the moment and then you can forgive what happened to me. It's not about, I'm still on the way of maybe forgiving or accepting, but it was more accepting myself and then forgiving or understanding why my parents or whoever was next to me for all done what they've done. Tiesiog sako, pirmiau buvo, reiškia, tiesiog toks vis tiek judesys svarbus, kad savo atleista, ne? Bet čia nėra apie savęs atleidimą, čia labiau apie priėmimą tokia, kokia aš esu. Nei atleisti buvo niką, bet tiesiog suvokimą, kad aš esu, kas aš esu dabar. Ir dėl to aš galiu priimti, kodėl su manim elgdavosi taip, o ne kitaip mano aplinkiniai. Ir tada atleisti jiem. Tada kas ir nesupranta lietuviškai. Okay, thank you. Anybody else? Dar kas nors, kas irgi vat, negirdis taip savo, arba priėmimas savęs, arba atleidimas savo. Kas dar, kokia dar? Yeah. For me it is believing God. Religion. Believing God. Patikėjimas Dievo, ne? Tiesiog nuėjimas pas Dievą ir įleido į širdžiai žamą. Somebody else? About this side of the room. What were you talking about? Apie ką jūs kalbėjote? Ką šitas? Any principles of increased capacity to love? Kokie tiesiog principai, ne? Kas tiesiog kaip tokie dalykai, kurie tą pajėgumą meilės, sugebėjimą mylėti, auginti. Empathy. Yeah. Doing for others without possessiveness, without selfishness. Start doing without any selfishness. Without selfishness. Okay. Were you able to find moments where the heart grew? Ar tiesiog galėjote, ne, surasti savo irgi momentus, kada jūsų širdis augo? Must have, right? Turbūt, ne? Buvo tie momentai. Okay. Well, let me share 1 or 2 things I found useful. Aš tiesiog dar galiu pasidalinti vienu kitų dalykų, kas yra naudinga. And one could be connected to increasing the love for yourself. Vienas dalykas yra, kada tikrai padidinti meilę savo.
The other could be for others. O kitas kitiems. Taip? So when it comes to the self, I think as somebody mentioned, acceptance is an important thing. Ir kai kažkas paminėjo, būtent tas priėmimas, ne, savęs irgi yra tas dalykas, kuris priimi save tokį. I think before that is something called to acknowledge. O dar eina anksčiau dalykas, galėtume pavadinti pripažinimas. Let's say I have some bad habits, I have some weakness, I have some tendency which I really don't like. Pavyzdžiui, aš turiu kokius nors blogus įpročius, tiesiog kažkokias tai tendencijas, matau, kurios man pačiam nepatinka. And I can spend a lot of time making myself feel bad about that. Ir aš tiesiog daug laiko jau praleidau pats dėl to blogai jausdamasis. As I said, I can beat myself up. Aš galiu net tiesiog mušti save kiek noriu, nemušu. And it's also kind of embarrassing and shameful. Ir taip pat jautimas čia priklauso ir tas susigėdimas, ir kad tiesiog man gėda jaustis. Okay, I try and conceal that part of me in the presence of others. Ir aš bandau tiesiog tokia kaip apginti net tą savęs dalį prieš kitus, ne? So it's a bit like this. So let's say I have a stain on my jumper. Pavyzdžiui, sakykime, aš tiesiog dabar su šituo. So I walk around with my hand hiding that stain. Sakykime, aš tą dėmę ant savo džemperio tiesiog vaikštau uždengęs ranką, kad nieks nematytų tos dėmės. Because I don't want you to see my mess. Aš tiesiog nenoriu, kad jūs matytumėte tos mano gerai. Makes me feel bad. Nes aš blogai jaučiuosi, jeigu jūs matote dėmę. So acknowledge means, it's there is a stain. O pripažinti reiškia taip, čia yra dėmė, dabar atsitiko, dėmė. So it's the opposite of denial. Ir tai priešinga neigimui. I acknowledge that there is this tendency within me. Ir aš tiesiog pripažįstu, kad yra tokia tendencija manyje, ne? Second step is to accept. O sekantis žingsnis yra priimti. Accept means I take responsibility. O priimti reiškia, aš jau prisiimu ir atsakomybę. That to some degree this is because of me. Ir kažkokiu tai laipsniu vyko, tai būtent aš kaltas, per mane priežastis. In the metaphor of the stain, I spilled the soup on my jumper. O kažkaip metaforiškai galima pasakyti, juk aš išliejau tą sriubą ir užpyliau savo tą džemperį. It's not somebody threw soup at me. Niekas manęs taip nepaėmė ir tą sriubą neliejo. It's not this jumper was made with a soup stain. Ir tas džemperis nebuvo pagamintas su dėme sriubos. It was my fault. I spilled the soup. Aš tiesiog užpyliau tą dėmę ir dabar. So there I'm accepting responsibility. Taigi aš prisiimu atsakomybę, nieks čia nekaltas. Also, when it comes to those weaknesses or those tendencies which we may not like about ourselves, Ir kas liečia tas mūsų silpnybės ir tas tokius požymius, kurie mums nepatinka, kas liečia save. to accept is different than to accommodate. Ir priimti yra kažkaip tai gal dar kitaip, negu tiesiog apgyvendinti, surasti vietos tam dalykui. Acceptance is like, let's say for example, I have the habit of getting angry. Priėmimas, pavyzdžiui, aš turiu įprotį supykti, taip? Accept is, there is anger. Taip, čia pyktis yra, aš pykstu. Tai reiškia priimti, ne? Accommodate is, I am an angry person. O apgyvendinti savyje jau reiškia, aš esu piktas žmogus. When I identify very strongly with some negative tendency, it's difficult to deal with it. Ir jeigu aš save sutapatinu su kažkokia tokia tendencija, įpročiu save labai stipriai, tai manyje jau yra, tai tada jau sunku su tuo truputį tvarkytis. So acceptance is like, it's there and I'm working on it to overcome it. O priėmimas yra taip, tai yra, įvyksta, bet aš tiesiog darau pastangą, kad ir to nebūtų. Then you don't feel
bad, you don't feel guilty, you don't feel Mes nesijaučiame taip save, neprispaudžiam, nesijaučiam tokie kalti dėl to, kad jau mes čia I think tokie. a mistake people make is, I am this. O klaida, kurią žmonės daro, jie net sako, aš esu tas. I am angry person. Pavyzdžiui, aš esu piktas žmogus. I am jealous. Aš esu pavydus. I am lazy. Aš esu tingus. I am too sensitive. Aš per daug jautrus. So there I'm identifying so much that I have become that tendency. Ir aš tiek save sutapatinu su tuo, kad aš jau tampu tą gyvą tendenciją, jau atrodo, kad iš manęs mane būtų. But it's very different to acknowledge and accept, yeah, this behavior is there, I accept it's there, and therefore I am separate to it. Todėl tai skiriasi. Net pripažinimas, taip, ir priėmimas dar nieko tokio. Taip, yra ta tendencija įvyko, bet tai nesu aš, tiesiog tai įvyko. Ne, man taip. So here is my negative tendency, Tik čia toliau ta mano neigiama tendencija, here is me. o čia aš. Hello, how are you today? Sveikas, kaip tu šiandien? Prilipsi ar ne? So when I disidentify with it, Aš tiesiog jau atsiskiriu nuo to it's the first step to changing it and overcoming it. ir po šito žingsnio aš tik jau tada, kai atsiskiriu, galiu keisti ir kažką daryti su tuo. A colleague of mine does a little exercise connected to this. Ir toks mažas pratimas su tuo surištas, mano kolega. Maybe we can do it. I'll ask you just to dig yourself into your chair. Aš tiesiog paprašysiu, kad jūs Really sit there and grab hold of the... įaugtumėte tą savo kėdę. Grab hold of the... Laikykitės dabar tiesiog suaugę, jūs tiesiog su tą kėdę. You do that? And now just move 6 inches to the left. Ir dabar tiesiog 6 inčus, 10 centimetrų pajudėkit į kairę. Looked a little bit clumsy. Atrodo taip truputį, ne? Juokinga. Now, if you want to move the chair 6 inches to the left, there's another way to do it. Ir jeigu jūs norite tos keletą centimetrų ar 10 patraukti kėdę į kitą pusę, yra kitas būdas tai padaryti. Can you think of another way? Ar jūs galite pagalvoti, matyti kitą būdą? It's a bit like this. Like that. Šitaip, negalima padaryti. That means when you're sitting in something and then you try to change it, it's very difficult. Kai jūs kažkame jau sėdite ir norite pakeisti, sunku pakeisti, nesulikus su tuo. So when you're sitting in your habits, in your weaknesses, and you try and change them, it's difficult. Ir kai jūs jau tiesiog, kad tai jūsų atsisėdate tose savo įpročiuose ir kad tai save jau jaučiate kaip tokį, ne, sunku juos išimti. When you disidentify from the weakness, then it's easier to deal with it. Kai jūs atsiskiriate nuo tos silpnybės, žymiai lengviau su ją dorotis. So this step of acknowledge and accept helps us to emotionally disidentify from our weak tendencies. Ir tas tiesiog tik pripažinimas ir priėmimas mums leidžia tiesiog biskį atsitapatinti jau ir matyti, kaip čia yra. And then, as our mind is emotionally more stable, Ir kada mūsų protas toks emociškai stabilesnis and not feeling guilt, ir nejaučiame kaltės, then our intellect is more clear. tada ir mūsų intelektas yra ir supratimas aiškesnis. Then I can understand how this tendency or this weakness operates within me. Ir tada aš jau galiu suprasti, kaip ta silpnybė tiesiog manyje veikia. And if we come back to the example of becoming angry or shouting or getting aggressive, Ir jeigu, pavyzdžiui, mes tada duodam tą pavyzdį, ne, kai supykstam, šaukiam, agresyvus, now I understand that why I get so
upset or angry when somebody behaves in a certain way. Ir tada aš jau galiu suprasti, kodėl palauk aš tapau toksai piktas, kad kažkas taip elgėsi. I understand how I have this, maybe this tendency to control that person's behavior. That's what I have to let go of. Ir tada aš supratau, kad, buvo mane toksai lyg noras, ne polinkis to kito žmogaus elgesį kontroliuoti. Aš jau jį norėjau kontroliuoti ir tada man išslysta ir toksai proveržis. Because behind anger is the desire to control. Nes už pykčio yra troškimas kontroliuoti. So I can understand how this works within me. Ir tada aš jau galiu suprasti, kodėl taip suveikia, nes aš noriu kontroliuoti. And then 4 is apply the solution. Ir 4 tada jau pritaikyti sprendimą. So the solution in this case may be a phrase such as let go. Ir pavyzdžiui, galbūt šiuo atveju sprendimas yra tiesiog paleisti. Just let it go. Tiesiog paleisti. I'm talking to my own mind. So when that situation comes up again and I feel like getting angry, tell my mind, let it go. Ir dabar tiesiog aš priimam tokį sprendimą ir kai situacija vėl ateis, aš tiesiog protui sakysiu, paleisk. Aš priimam tą sprendimą. Paleisk tada. It's like I am training or coaching my own mind. Tartum aš treniruočiau arba tiesiog vesčiau savo paties protą, ne? And as I apply this strategy, this new thinking into my own mental makeup, ir kai aš pritaikau tą naujo galvojimo, kitokį požiūrį, kaip savo naujo galvojimo strategiją, the result is the change happens, I transform. ir rezultatas yra, kad įvyks pokytis, persikeis. So it's in a step-by-step process. Būtent šitame žingsnis po žingsnį procesą. Reikia tiesiog. And therefore, there are certain things within the self, certain weaknesses which are easier to handle. Ir yra kai kurie dalykai, mums tam tikros tokios silpnybės, su kuriomis lengviau susidoroti. There are other tendencies which will take some time. O yra kitos tokios jau, kuriom reikia daugiau laiko. And there are others which may take quite a lot of time. Ir dar yra tos, kuriam tikrai reikia daug laiko, jos tiek įsišaknyti. And depending on how deep those habits are. Čia priklauso nuo to, kiek giliai tie įpročiai. So love for the self also means patience with my own self. O ką tai reiškia dar meilė savo? Tai reiškia kantrybę su savimi. Knowing certain deep habits, it will take time. I mustn't get angry with myself. Ir kai kurie įpročiai netaip lengva ir aš neturiu dėl to ant savęs supykti, kad man nesigauna. But to be patient doesn't mean to do nothing. Bet būti kantriu tai nereiškia nieko nedaryti. Because patience without action becomes apathy. Nes iš tikrųjų, kad jeigu bus tik tai kantrybė ir be veiksmų, tai netaps apatija. Action and determination without patience becomes forcefulness and obsession. O, sakykime, veiksmai be kantrybės, taip ir toks ryžtingumas, jeigu nėra kantrybės, tai jis toks taps jau kiek privartingas beveik, nekantrus. So to be kind to my mind. Būkite tiesiog mielas, švelnus su savo protu. Patience and acceptance, but do the right thing. Taip, kantrybė, priėmimas, bet darykite teisingus dalykus. And when it comes to other people, increasing love for other people, Ir kada jau liečia kitus žmonės dalykai, padidinkit meilę kitiems. it's important to realize why there are differences. Ir taip pat aš noriu suprasti, kodėl yra tie skirtingumai. Let's say over here is life and everything that happens in life. Tegul būna šičia, ne, yra gyvenimas ir viskas, kas gyvenime įvyksta. People praise you, people criticize you. Žmonės tokie truputį nekokie, kritikuoja, visi tokie sukvailėjai. All the things that happen out there in life. Ir visi tie dalykai tiesiog tam pasaulyje gyvenime mūsų vyksta. And here is a person. O čia žmogus. Now between you and life, there is something in between.
Ir tarp jūsų ir pasaulio yra kažkas tarp. What is there? Kas tas tarp jūsų ir pasaulio? Between you and life, there is a filter. Yra kaip filtras kažkoks, ne? Kaip filtras. Tarp jūsų ir pasaulio yra. This is known as your perception Ir filter. tas filtras yra žinomas kaip jūsų toks priėmimo, suvokimo filtras. You see life through your perception filter. Ir jūs matote pasaulį per savo tą suvokimo filtrą. The way life influences is through your perception filter. Ir pasaulis, kaip jūs veikia, irgi turi tas tiesiog praeiti jūsų tą požiūrio filtrą. Each person's perception filter is a little different. Ir kiekvieno žmogaus tas suvokimas, toks požiūris skiriasi. Why? Kodėl skiriasi kiekvieno? Perception filter is made up of your experiences, Ir tas filtras susiformuoja iš ko? Iš jūsų patirčių, your values, iš jūsų vertybių, your memories, jūsų atminties, your upbringing, jūsų tiesiog tokio pastangų, your education, jūsų išlavinimo, your culture. jūsų kultūros. All those things make up a person's perception filter. Ir visi šitie dalykai tiesiog tokį sudaro jūsų suvokimo filtrą. And the perception filter lives inside your consciousness. Ir tas jūsų suvokimo filtras tiesiog gyvena viduje, jūsų sąmonės viduje, tarkim, jis yra. That's why I say this is black and you say it is white. I mean, how can it be so different? Ir štai kodėl kad būna, kad aš sakau čia juoda, o jūs sakote, kad čia balta. Ir tas suvokimo filtras skirtingas, už to taip. I say something is absolutely wrong and you say it's totally right. Aš sakau, kad kažkas visiškai neteisinga, o jūs sakote, kad čia visai teisinga. What's wrong with you? Kas su jumis netvarkoja? And so when we understand people have different perception filters, it helps us to be a bit more accepting of them. Ir Or accepting of them. Ir kai mes suprantam tos, reiškia, skirtingus filtrus tiesiog suvokimo, ne, mums tai leidžia jau geriau priimti. It helps us to be a bit more patient towards others. Ir tada mums tai padeda būti kantresniem kitų atžvilgiu. Why? Because everyone has had slightly different experiences, upbringing, values, culture. Therefore, each person's perception filter is a little different. Nes kiekvienas turėjo tiesiog skirtingas patirtis, augo kažką tai, net kultūra buvo galbūt ir susiformavo tie skirtingi požiūrių filtrai. When your understanding changes, your way of thinking changes. Bet kai pasikeičia jūsų supratimas, keičiasi ir jūsų galvojimo būdas. And so to love others in that context means the capacity to tolerate, understand and accept increases when I realize perceptions are different. Ir ką čia reiškia, kad kada aš suvokiu tą mūsų, reiškia, požiūrį, kodėl kad jis yra, gali būti toks skirtingumas, tada man palengvėja, išauga mano priėmimas, supratimas, pripažinimas, reiškia visą tai gebėjimas kitą suprasti. It also helps us to let go of our prejudices. Ir tiesiog mums tokius kaip prietarus, sako, nugalėti. Prejudices based upon past experiences. Nes mūsų pačių prietarai yra išaugę iš mūsų praeities patirčių. Helps us to open our mind. Tiesiog padeda mums tartum, kad protas kitaip atsivertų. To realize there is more to reality than I have previously thought. Ir pamatyti tenka, kad kitokia gali būti realybė, negu aš kiek įsivaizdavau arba galvojau, mačiau. Even the person who I find very difficult, maybe there's something for me to learn from that person. Ir žmogus, kuris man atrodo kartais labai sunkus, o gal tiesiog dar yra man ir ką pasimokyti iš to žmogaus. Usually we tend to compare the best in myself with the worst in somebody else. O ką mes dažniausiai lyginame? Tas, kas manyje geriausia, su tuo, kas pas kitą blogiausia. So look, I'm so good and she's so
useless. Pavyzdžiui, aš turiu tokias geras savybės, o ne visai bevertė va tokios savybės. So we should do that. Mes turėtum tai daryti. And also we shouldn't compare the worst in me with the best in somebody else. Mes to neturėtumėm daryti ir taip pat neturėtumėm daryti, kad kažką savyje blogiausio savo rodyti, o kitame, žiūrėti tai, kas geriausia. In fact, just don't compare. Tiesiog nepradėti lyginti. Mes neturim to daryti, pradėti lyginti su kitu ir ten. Just value the self, respect the self, but be open to learn from others. O teisinga yra tiesiog gerbti save ir būti atviru, ką iš kitų pasimokyti. I found that somebody may be a real genius in something. Ir gali būti, kad kažkas tikrai nuoširdus viduje. But a real disaster in something else. O kitas tai tiesiog vienas nesusipratimas. Things like one person, a creative genius, comes up with all kinds of ideas and solves problems. Brilliant. Nu, kitas net tiesiog kaip genijus koks, ne? Jisai viską išsprendžia, viską susitvarko. But in terms of personal hygiene, it's another story. Bet hygiene? Hygiene. Nu, bet kai su savim susitvarko, tai visai tragedija. Gali būti genijus, o kai su savim susitvarko. Kas liečia kitiems, jis gali būti genijus savo idėjomis, bet kas liečia jį, tai ten blogai pats nemoka su savim susitvarkyti. Yeah, I think it's a healthy attitude. I always have something more to learn. Ir tas sveikas požiūris yra, kad aš visada turiu kažko galiu pasimokyti. But when we see only the weaknesses of someone, the love reduces. Ir jeigu mes tiesiog tik matome kažkieno silpnybės, tai meilė būtinai silpnėja mažėja. A good thing to do is to try and see what quality, what virtue, what speciality does this person have, and try and learn it myself too. Ir gerai pamatyti tiesiog, kokį gebėjimą tas žmogus turi, ne kažkokį tai. Ir gal net ir pabandyti to pasimokyti dar iš kito. Okay? Gerai, toks požiūris suprantamas. All right, we're going to move to the next activity. Ir tada galiu jau eiti prie sekančio veikimo. And it's going to present us with a little logistical challenge. Ir bus toks logistinis iššūkis ieškoti. But I think we can do it because we're all sensible and mature people here. Jo, čia visi nuovokus ir tą So išspręsit. what we'll need is like 7 people seated on chairs in a circle. Kas bus, kad 7 žmonės tiesiog ratukų kėdės taip sustato, taip sėdite ratukų 7. I want that circle to be in the middle of this area, middle of the room. Ir norėčiau, kad tas ratukas, reiškia, būtų vidury šitos čia sėdimos teritorijos. Reiškia, vidury padarom tokį 7 žmonių kėdžių ratuką. Right? 7 chairs, 7 people, yes? 7 chairs, yeah, and the others can either sit on chairs around that circle or just stand, because it's just a few minutes. O kiti galite tiesiog susėsti aplink tą ratuką, ar tiesiog keletą minučių sustoti. Irgi aplinkui tuos 7. Is that possible? Just Ar tai manoma padaryti? around here. Tiesiog truputį apsuka kėdės, Seven chairs. So, Dalies, I wonder if you could just lead that, organize 7 chairs. All right, okay, that's good. That's good. And now, what we need next is, we just need seven volunteers. Čia dabar 7 savanoriai reikalingi susėdantis. And preferably people who, you know, are good in expressing themselves, or maybe if there are any actors here. Gal yra čia aktorių, ar šiaip žmonės, kurie neturi problemų Okay, išreikšti yeah, that's save. one. Andrėnas yra. Yes. Who else? Yeah. Okay, good. Larsės. Great. All right.
Yes, it's nothing scary, just a little exercise. Okay. Tiesiog tik tai pratimai, nėra ko čia bijoti. Okay, thank you. Okay, and just 3 more. Dar daugiau, dar reikia 3. Okay. All right, 2 more. Dar 2. And 1 more. Ir dar vieną reikia. Yes. There we go. Just need 1 more person. You're not leaving this room until we get 1 more person. Nu, kol dar nesaras vienas negalim pradėti. All right. Okay, so here is what's going to happen. Is that the 7 of you are a committee. Kas dabar čia bus? 7 jūs kaip koks komitetas. All right, because we've just heard that Lithuania has been awarded the next World Basketball Championship Finals. Žinom, kad Lietuva reiškia bus ten dabar dar, aš nežinau, ko ten, ar išloš, ar paskelbta, žodžiu, krepšinė labai Right, Lithuania is good in basketball, right? gera krepšinė, jo? The best, right? And so you're a committee to plan the next event. Reiškia, jie bus Lietuvoje, ne, vyks tas čempionatas ir jūs turite paplanuoti dabar tą įvykį. We have been especially asked by the leaders of the country to plan the event. Ir tiesiog šalies vadovai, vyriausybė, jūsų paprašė suplanuoti visas tas žaidynės. So you will discuss, what's to happen, where it has happened, what Ir jūs kind of dabar event, turite tarti, kur tai vyks, kaip tai vyks. who should do the opening, do you want to invite any major stars to perform, anything, Ar opening kokias kur ceremony. žvaigždės kviesite į atidarymo ceremoniją ir iš viso kaip visą tai galės vykti. But as you speak, each of you will be wearing a hat. Ir kai jūs kalbėsite, kiekvienam jums bus uždėta keptis. Hat, yeah. Ir skrybėlę gauna kiekvienas. And on that hat will be written a personality type. Ir ant tos skrybėlės bus užrašyta jūsų asmenybės tokia tipas. So as you speak to each other, you will talk to each other according to what is on the hat of each person. Ir jūs kalbėsite su kiekvienu, sutinkamai su to, kas yra ant jos skrybėlės užrašyta. You will not be able to see your own hat. Bet jūs negalite matyti savo paties kepurės. You can only see what's on other people's hats. Jūs galite matyti tik tai kitų kepurės, kas ant kitų užrašyta. Jūs nežinot, kas ant jūsų. And you won't tell people this is what's on your hat. Ir jūs neturite pasakyti kitam, kas ant jo kepurės užrašyta. But you speak to them according to the personality type on the hat. Bet jūs kalbate su juo, sutinkamai su ta asmenybės ta savybė, ne, kuri tas užrašyta ant jo kepurės. Jūs kreipiatės dėl to, kad jis turi tokį. So I'm going to put the hats on you and I hope it gets a bit clearer. Ir kai jūs įdėsite kepurės, bus skrybėlės aiškiau. So if you can just hold this. Ne? On the other side is there in the window. Iš priekio angliškai turbūt, o iš užpakalio lietuviškai. Geriau, they asked to change Lithuanian on the front. To put on the front Lithuanian.
Okay, so we're going to start the meeting, and remember, have the meeting, have the planning, but talk to each one according to their personality. Dabar jūs turite susitikimą, taip, planuojate toliau savo darbą ir vienas su kitu kalbėkite, matydami, žinodami jo šitą titulą, žinodami jo tą. And the rest of us just observe what happens. O kiti stebėkite, kas vyksta lietuviškai. Okay, let's start the meeting. O tu gal per tėliką gal tą rodo? Tai kada filmuosi? Tik tave Viskas gerai. Ir tu, kaip ir reprezentatyvus asmuo, tu visur. Tu baigties šuosas, gerai. Ligoninė bus ten atmėti. Tai va, jo, kažkaip nežinau, gal didžiulėkė. O šiandien mums būtina tarptis 7, gal galim 6. Aš manau, bus patenkinti. Nu, jei tai nesakytum tu, tai tikrai nesakytum. O daugiau idėjų, daugiau minčių galėtum to kažkiek. Tai su organizuojama kokį koncertą pasikviečiam žoitę, ten kokią dar O kada prablaškyti. Gal jisai galės padainuoti vis tiek per televiziją. O filmas kažkas? Jo. Tai galim filmavimą, galim debatus kokius padaryti, kažkokius ginčius. O galėtum pasukti jie visiems. Tai man visai paprasta. Gal jūsų nuomonės iš vis neklauso? O jūs taip O dar žinokit, dar reikia ten kostiumą biškį nusipirkt, kokio limonado, alaus, gal negalima dideliais dalykais. Bet gal iš tikrųjų leiskime žmogui pasakyti, kad Būtinai, tai mes ten galėsime pavaišinti pradžiai, skonį, kad pajaustų žmonės. O tai kas kelia policiją padaryti? Tikrai bus tikrai saugu. Dar ten yra prūdelis, tai laidelį koks galim pasidaryti. Krepšinį tai čia suaugę, o vaikai ką veiks. Tai jie galėtų. jeigu jį per televizorių rodys, Galėtų reklamos leidyti. O mes ją tai galėtum biškį kokią aprangą aprengti. O,
Be problemų. Klounų koks ten antras asistentas. Kelis kartus neatėjai. Duokite žmogui pasireikšti. Nu, labai įsitempęs. Gerai, Aš ir manau, kad turėtumėm pasišnekėti šešiese. Ne, bet tai dar klausykit, mes datos nenumatėm. manau, kad datą turėtų skirti jis. Liepa. 15. Tai čia šeštadienis ar sekmadienis? Pažiūrėsim tiksliai, dabar neturiu ką 18 ar 9 valandą, ar nuo ryto pradedam? Okay, let's just call a timeout there. Let's just call a timeout. Dabar jau paim šitą jo. And let's just ask each member, how did you feel the rest of the group was treating you? Dabar kiekvieno to dalyvio paklauskime, kaip jisai jautė, kaip likusi grupė su juo reiškia daugiau kuo įlaikė, kaip su juo bendravo. So we start with this lady. What is your name? Okay, how did you feel the group was treating you? Kaip jums atrodė, kaip grupė su jumis išėjo, kuo jinai jūs laikė, kaip jis su jumis elgėsi? Ignored you. All right, have a look at your hat. Pažiūrėkime į savo. Okay, and friend Ray, how does the group treating you? What sort of energy did you pick up? Kokią jūs energiją jautėt, kaip grupė su jumis elgėsi? Aš jaučiuosi įsitempęs, nesaugus. I felt not safe, but a little bit tense. Okay, all right, and Novas? Aš turbūt visą laiką buvau teisus ir autoritetingas. But I have authority and I was always right. All right, okay, yeah, take a look. Okay, Kaip over bus? here. I was feeling that they want to push me away, that they do not trust me. I wonder why. Aš stebiuosi kodėl. Have a look. Pažiūrėkit, paskaitykit. Okay, and lady here. Zelina ir aš manau, kad aš galėjau prisidėti prie jų komandos, kažką suorganizuoti, kažką daryti, kažkokią savo gerom savybėm prisidėti, kad esu organizuota ir galiu tai padaryti. I felt that I can, somehow, give support as well to others, that I have intimidation organization and some little talents, but it's Okay, let's have a look at your hat. pažiūrėkit savo kepurę. Tai yra priešingybė. This is opposite for my character. Real character, yes, it's opposite. Okay, and over here. Aš pajaučiau, kad turėčiau perteikti viską, ta prasme, kaip būti šou dedantysis viso to, kaip nustatyti visą tą renginį. I feel that I have to be somewhere introduce all this, event and be somewhere in the center. All right, and lastly, over here. Jo, tai mano vardas Adriana ir aš jaučiuosi kaip jūsų kažko suspėjau.
she's funny and she's joking and nobody reads Take her seriously. Seriously? Yeah, okay. All right. Okay, and any observations from the observers? What did you notice? Kokie pastebėjimai, ką jūs pastebėjote? Kaip, kas jums čia, ką pastebėjote? What does this tell us? Ką tai sako mums? Ką tai mums sako? It's, this uproar, how you look at him, how you treat him, and then starts believing himself that Yeah, exactly. Your energy, your thoughts, your attitude, everything reaches a person. Jūsų būtent požiūris, jūsų mintis pasiekia tą žmogų. Matot, kaip jūsų požiūris tiesiog jisai jau Not just verbal, but the non-verbal communication. Ne tik tas verbalinis, kurį ten sakot, bet jau tas neverbalinis, net jūs jaučiat tokią energiją, jūs kažkokią tai einančią. This is called the power of vision. Ir tai vadinama tiesiog vizijos matymo jėga. So we're going to do one more time, another quick round with different hats. Same people, stay where you are. Dar jūs turit dar vieną užduotį. We can just collect the hats. Greitai surenkam tas ir dar vieną. Pasižiūrėkim, kaip tai vyksta. Tiesiog padėkit truputį uždėti kepures. So once again, the same topic, the same subject to discuss. Tas pats dalykas. Toliau dabar pabandykit kalbėtis apie tai. Same exercise, same game, but this time different hats, of course. Ir tiesiog pažiūrėkite tas kitas kepures. Yeah, let's start again. Start the meeting. Tiesiog vėl pradėkite. Prasideda naujas tiesiog jūsų vėl pokalbis apie tai jo. Ir jūs dabar matot vėl kiekvieną. Tai kokiom idėjom dalinsis? Čia taip prieš tai reiškia, dabar pratęs kažką. Tai gal tas pačias tiesiog kažkaip... Išryškinkim, ką jau prieš tai aptarėme. Su vaikais ką darysim? Su vaikais vardeliais, tai ten paklausyti, pasakysim, tuos giminius. Su šuniukais galima užstatyti ant Gerai, bet turim užtikrinti, kad kolega pinigus. Taip, galėsim Jo paskaičiuoti. pinigėlius duosim jums. Sąmatą reikia sutvarkyti labai. O kas koncertuos? Koncertuos Bukutė? O šoks šokių grupė iš Balbieriškio. Bet kažkaip jos reikia laikyti, kad kažką, juos visus sukviesti, kad tas organizuotų. Tai padarysim, aš verėsiu šitų dalykėlių. Kokių patarimėlių papildymų ką nors? Nes jūsų patarimas labai mums svarbus. Ką manote, ką galima būtų... Ką mes nesąmonės žinome, Kokią analizę bendrą gal padarytume? Manau, kad kolegai praeitą kartą žiauriai gerai pasirodė, mes visi stovi. O aš manau, kad praeitą kartą verčiasi šį kartą tikrai. Jei duosim skaičiuoti visą sąmatas, Ne, sąmatas išskaičiuoti. Šiaip galėtume jiems abiems duoti sąmatą daryti. Vienas patikrins,
o kitas sudėlios, ką geriausiai pliurti. Realiai meilė, čia strategija. Tikrint viską leisim jai. Drąsiai, sudėlios. Balbieriška grupė reikia padrąsinti. Jei taip sakai, negalim prieštarauti. Pajamas išlaidas. Bet manat, aš turėčiau skaičiuoti ar kolegai? Turėtum prižiūrėti, kaip jisai skaičiuoja. Taip, pagal jos planą tu turėtum prižiūrėti, kaip jisai skaičiuoja. Reikia suorganizuoti automobilis, kad jisai. Okay, we're gonna just call a time out there. Gerai, jau dabar. And this time, what did you notice? What did the people watching notice? Ką dabar, kaip jie kalbėjo, ką žmonės pastebėjo, mes tai žiūrovai, ne? Kaip jie dabar, ar kitaip bendravo negu pirmai? Tarkim, ši moteris, jinai buvo labai nedrąsi per pirmą užduotį. Tai staiga jam uždėjau skrybėlę su užduotis ir iš karto pradėjau sunkiai. Jo kažkaip pasikeičia. Interesting, a very different energy to the first meeting. Ir tokia jaučia skirtingą energiją negu pirmam susitikime, ne? Kitaip. Yeah. What did you feel? What did you feel in the second meeting? Tai kažkaip irgi pradėjom daugiau ką pasakyti. Viens kitą kažkaip. Of course, we said we started already now it's more feel one another. A bit more, okay. All right. Just take off your hats. Dabar nusimkite savo kepures. Yes, this is the power of vision and attitude. Ir čia yra jėga matymo ir požiūrio. So I think an act of love is even if somebody has a defect, but don't keep it in your mind or it affects your attitude towards them. Ir jeigu net kažkas, žiūrėkit, jeigu kažkas net turi trūkumą, bet jeigu jūs jo nelaikote to jo trūkumo galvoje, ir matot kitą, tai labai veikia tą žmogų, jūs paskatinate šitą jo savybę. You may know somebody has a defect or a weakness, but don't make it live in your mind, otherwise it affects your perception and your feelings towards the person. Jūs žinot kažkokį tai trūkumą kito žmogaus, bet nesinešiokit, kai pamatot, nelaikykit jo galvoj, nes tai, kad jūs turite, tai jį veikia. Jūs duodate jam tokią energiją. Vien tai savo mintyse turėtų. When we keep people's virtues, specialities in the mind, it helps to give them more life. Ir kada jūs išlaikote kažkokias tai gebėjimus, ne, vertybės žmonių, tai jos kaip gyvybės jiems suteikia, jos tiesiog Helps people to believe in themselves. padeda žmonėms tiesiog patikėti savimi. And maybe having good wishes, positive thoughts for each other is maybe the greatest gift one person can give to another. Ir turėdami tuos gerus linkėjimus, ne, vienas kitam ir paskatindami, turbūt yra pati didžiausia dovana, kurią jūs galite duoti kitam. Thank you. So let's have a round of applause for our actors. And just take your hats and if you just come back to your seats as in the normal position. Ir dabar tas kepures ir mes susitvarkom kėdes ir grįžtame savo įprastinę padėtį. Okay, so we're coming
fun, but I also hope there's something you can take away with you and apply in your life straight away. Ir manau, kad jūs turėjote tokio čia smagumo, bet atsiminsite kažką, ką jūs galite tikrai pritaikyti savo gyvenime. To discover principles of greater self-love, love to others, and love to the world. Ir tiesiog labiau dabar jaučiate tos principus meilės savo ir santykio su kitu, kokie principai yra geri veikia. And in order to make that love more qualitative, it also needs power within the love. Ir kad ta santykiai, reiškia ta meilė ir santykiai būtų daugiau tokie stiprus, reikalinga ta būtent jėga. And I found one of the ways to do that is to build these moments of silence into my day, just to reconnect with my own peace and my own divinity. Ir kad ta požiūrio būtent jėga atsirastų, yra būtina kažkiek tai tylos dienos bėgyje, ramybės irgi ją pažadinti, priminti savo. So let's just finish off with another short reflection, and I'll suggest a few thoughts as a commentary. Ir tiesiog dabar užbaigdami turėkite, nueikime tokią refleksiją, pastebėjimą, ir tiesiog aš pakomentuosiu mintis, kurias jūs galite, padės jums ir save stebėti. So once again, just sit comfortably, have your back straight if you can. Atsisėskit patogiai, Your feet on the floor. kojos patogiai, nugarą, taip atsiremkite tiesiai, kad jums patogu. So for these next few moments, let me just relax body, relax mind. Ir čia sakančius tos momentus tiesiog atpalaiduokite dabar. Kūną, protą, nieko nespauskit, nieko dabar nespręskit. Let me move from doing to being. Ir tiesiog pereikim iš tos būsenos vis darymo į pabuvimo, buvimo būseną. Just let go of roles and responsibilities. Dabar paleiskit visus savo vaidmenis ir atsakomybę. Drop labels, drop masks. Visas savo reiškia etiketės, tokias kaukės, kurias tenka užsidėti. Visą tai dabar padėkit į šoną. Just allow the mind to Leiskit be calm. protui nuimti. Just become aware of an energy of peace in the center of your forehead. Tiesiog dabar pajauskite tą ramybės energiją, kuri pirmiausiai tiesiog už jūsų kaktos, kaktoje. Just picture a beautiful star of peaceful light in the center of the forehead. Pamatykite tokį vaizdą labai gražios, šviečiančios žvaigždės šitoje vietoje. This peaceful star is just radiating very peaceful, gentle light from the forehead through the whole body. Ir šita pilna ramybės žvaigždė tiesiog skleidžia, radijuoja tą ramybės šviesą, kurią tuo pačiu gauna ir visas jūsų kūnas. Just be with this image of the star of peace. Tiesiog dabar pabūkite tuo atvaizdu ramybės žvaigždė. Just allow the thoughts to slow down. Ir jūsų tos visos mintis sulėtėja. Let the mind be quiet. Ir leiskite protui visai nurimti.
tiesiog gal baikim ir ką? Tiesiog išeidami, čia dar jums padalins kažkokį kaip palaiminimą, kokią gerą mintį, kaip irgi į tą kelionę savo ramybės, savęs pripažinimo, savosios savigarbos. Ir taip pat mes čia patys, gal jūs jau žinote, gaminamės ir padarom tuos saldėsiukus, kad tuose saldėsiuose irgi visada atsakingai būtų ta energija, tokia palankumo. Ir toks dvejopas yra visada santykis, kai tą tiki, imi ir tu savo duodi tuo pačiu. Toks mažytis, reiškia, saldumas mintim per burną. Ir jeigu kažkas čia dar kažko domitės ar norit paklausti, labai prašom. Mes su broliu išvažiuojam šiandien vakare į Vilnių atgal. Bet tikrai atvira galimybė jums visada susipažinti daugiau, pastudijuoti. Čia sako, knygučių pasiėmėte kas. Tiesiog pažiūrėkite, kad tai viskas tikrai ne kažkas, o apie mane. Ir ačiū už tą gražią dieną. Ir kažkas čia klausė, jeigu reiškia mes visada čia patys savanoriaujam, viską darom, jeigu norit, visada prašom prisidėti kažkiek ir prie mūsų tos ateičiai dėžutės, kad kažkas tai vyktų. Ir atsisveikinam šiandien. Noriu padėkoti, matau, kaip visi dėkoja. Everybody thanks you. Thanks a lot.